Sveiki visi, su jumis aš vėl Algirdas iš Žaidžiu Happy Wheels. Tai mes pradėsime pirmą lygą, kuntas Stirplano. Lego Stirplano, tai ne. Lego Stirplano, eime! Nupterbame, okei, let's go, what the fuck? Bro. Go back. Damn it. Finish. Wow. I'm proud of you. What the freak? This is impossible, of course. Let's stand around. Yeah! Stand around. Click. Get in here and press it. Hey! Now it's up the wire, see. What the fuck? Baraka! Burika! Bikudi, Baraka! Balfan. Padarysiu šiltas rabaktas, gerai? Balfan. Aš įsikau. Mama, jūs ką tik irgi sako, nevalyčiai rado ir ta. Mama, tu girdėjai, prieš 6 valandos jūs irgi sako, nevalyčiai rado. Prieš 6 valandos valyčiai rado ir sako, gerai. Amazing bug! Nu, pusė, aš nelabai suprantu, kas tau yra, tau reikia pusę nosį ir tuos kartus vyti lauk. Oh my god, čia ne bug! Nereikia, bet iš tiek, man kill yourself. Balkonį jump. Hey, man, man. Nu, Gustė, pasižiūrėk, kas čia daro su mu. Balkono mašinas. Tai buvo. Šit.
vaikas. Aš turiu vaikas. What the fuck? Mokykla, tu tikrai žinok šaipysis vaikai. Ateini čia. Oh my god. Ateini čia. Oh god. Speak to me. Can't believe. What the fuck? Mom! Wait. The freak! Whoopi! Snow, snow! Daddy, daddy! Tatuk, tatuk! Because you're a snow. Pupita! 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 Tavas pupita, samėliu. Aš myliu pupita. O, aš galiu uostyti! Laimėjimą, aš galiu uostyti. O, stilai, čia langėje. No! The blender. Un cifru. Pozit. Wait! Don't love this! I get the goal! Get the goal! Let's try this again. Woo! Woo! Freak! Let it boom. Get the freaking score and go.